Dabar negaliu. Ei, kas tau pasidarė? Man pasidarė. Tai tu atstumi visas draugės, kurios tavim rūpinasi. Ji negali to pakęsti. Piktoji Glovin Vulf pavydė savo sesutei. Tu man tiesiog pavydė. Pavydžiu? Visos vantės teisės dėl tų norų. Jie tave pakeitė. Vyresnė sesuo turėtų dėl tavęs džiaugtis. Kodėl tu negali dėl manęs džiaugtis? Nes tai vyresniųjų sesių pareiga. Jos turi pasakyti, kai darai nesąmonės. Bet Haulin, aš tave myliu. O tu sau kenki žiauriai. Eime, surasim tą džinę. Reikia atšaukti tos norus. Aš pati. Gyge, man reikia tavęs. O, Gyge, kaip gerai, kad tu čia. Mes su Haulin manome, kad būtų gerai. Jį žlugdo mano tavo planus. Paslėptum tą žibintą. Gal metas tau ją pašalinti? Sakomybė. Galbūt. Aš manau, kad Haulin dar per jauną su to tvarkytis. Aš noriu, kad mano sesuo išnyktų. Ką? Vyk tik, kaip sau nori. Fantastiška suknelė. Negera padėtis. Haulin pasikeitė, o dabar ir Glodin visiškai persimainu. Lydė, kas tau? Kas nutiko? Ar tai kaip nors susijęs su Haulin ir Glodin? Aš labai noriu jums pasakyti, bet bijau, kad galiu pridaryti daugiau žalos. Gyge, mūsų draugės bėdoje, turim joms padėti. Kaip jau sakiau, tie savanaudiški norai sukuria pagundą tamsėje pusė. Šmėkla? Taip. Tvaila sakė, kad tamsoje dedasi kažkas keisto. Maniau, jog tai kažkaip susijęs su užtemimu, bet tada... Užtemimas? Kada? Taip! Ir jis bus tiesiai virš monstrų vidurinės. Tai yra siaubinga žinia. Kodėl? Aš negaliu tiesiog įkištis į bet kokius radėjo sprendimus. Gulė teisi, tave radom ne mes. Tad mums gali pasakyti, ar ne? Taip. Gerai. Tik negalim leist, kad kas nors išgirstų. Ir visa tai daro tavo šmėkla? Taip. Mane varžo žibinto taisyklės, o vispės nevaržo. Vispė iššaukia blogasias radėjų savybės. Ji patarė Haulin kaip elgtis, o aš negaliu jo sustabdyti. O kaip dėl Glodin? Ten visai ne Glodin, tai tik jos šmėkla. Jei ten ne Glodin, tai kur tada Glodin dingo? Ji buvo ištremta. Ištremta? Kurgi? Į mano namus, žibinte. Tuomet keliausim ten jos išgelbėti. Tai niekaip nepadės. Net jie išgelbėsi, Glodin. Jums grėsia daug didesnė bėda. Per saulės užtemimą monstrų vidurinė užklos tamsi prieblanda. Toj prieblandoj šmėklos įgaus formą ir sustiprės. O visiškai užtemus saulei vispė pavirs tikra ir mėgins įtikinti radėją ištarti tokį norą. Suteik galę džinė šmėklai. Įgavusi visas tamsos galės, jie ištrems visus monstrų vidurinės mokinius į žibintą. Jie bus pakeisti savo šmėklomis. Vispė taps tų šmėklų valdovė, o mes visi, įskaitant ir Haulin, amžiams būsime įkalinti žibinte. Kaip mes galim ją sustabdyti? Jos nebesustabdysi. Gulė teisi, Glodin gali neleis Haulin sugalvoti to noro. Bet žibinto viduje yra keistas ir pavojingas pasaulis, kurį valdo vispė. Ten nesaugu, todėl bus nelengva surasti Glodin. Mes turim ją ištraukti. Aš negaliu jūsų ten perkelti, bet galiu padėti ištrūkti.
Šį rutuliuką galėsit panaudoti vieną kartą, norėdamos sugrįžti iš žibinto. Taigi, kaip mums priversti vispę nusiųsti mus į žibintą? Norėdama įgyti valdžią, ji šalina visas kliūtis savo kelyje. Vadinasi, mes turime pavirsti kliūtimi. Я мусу раз. Айшко, аж не бьел. Не головки. Ты сам откикала, мы еще с экскурсием. Я бы не миру. Ишли со самайми. Банковы. Пойкус будет герёцу сепажинцу аплинка. Модина гамда там притарту. Аж притарю. Mane išbraukit, aš tą savaitę praleisiu su tavim, gilai. Kiekvieną dieną, visą dieną. Ta prasme, kam rūpi kažkoks užteštas vandenynas? Fui! Jei nesusitari, tai mano sesė tavęs nepriims, aišku? Padarom, panus. O man, atsiprašau, naujokė, leis tau padėsiu. Aš padėsiu, Frenkė. Susitiksim. Labas, disas aš. Klausyk, gal aš kvailas, bet ar aš niekur tavęs nemačiau? Ačiūra, pagaliau. Prisiminiau, juk tavo vyresnioji sesuo čia mokysi, ar ne? Ne, Fera. Na, gal vis tik susitiksim? Kleo. Iki pasimatymo, Kleo. Tikiuosi, tikiuosi. Oi! Klodai? Ei, broli, kaip tu? Kodėl tu įlindai šiukšliadėžę? Aš čia trinuos. Nuo kada? Na, brol, nežinau. Tipo, visada, dabar visi taip daro. O, tikrai, visą dieną. Ką? Jėga! Pasiruoškis kitai rūčiai. Mes, kaip visada, visko dalyjamės, mažoji sesutė. Kaulin, reikia pasikalbėti. Dabar. Deja, jau sėmusi, aišku, valdės. Baik vaidint, tu netikra Klodin. Praleisk mane. Ah, Haulin, šitie tavo norai tapo nebevaldomi. Sugražink mūsų draugę, arba pasakysim direktoriai ir tave išmes iš mokyklos. Jos netiki tavo gale, atsikratyk jomis. Gige, man reikia tavęs. Ar kvietėjai mane? Jos nori sužinot, kur jų draugė. Tai parodyk. Gige, dabar noriu. O vampė? Jau baigiai? Gerai. Tai buvo aštuntas noras. O, mums pavyko. Mes patekome į žibintą. Štai kodėl mes atrodome taip fantastiškai. Wow, šita vieta nuostabi ir erdvi. O kaip mes surasim Klodin? Štai Klodin pėdsakai. Не трогай!
iki tryliktą skyrių, kol sugrįšiu. Aš sugalvojau tokį būdą, kaip mums iškilti moksleivių populiarumo viršūnę. Aš nemanau. O dabar galite dar situaciją surengti mokykloje stulbinantį vakarėlį ir visi ims amžinai mus dievinti. Jūsas pakės nebūtų. Aišku, būtų visai nieko. Pagalvoti, tu gal su geriausia proga ištrūkti šešėlio ir labai išgarsinti. Neužteks jau manęs, nebijo. Paskutė tikrai. Tai kada mums jį surinkti? O, šitą patinka. Tikrai. Mums per saulės ištėmimą.